pažintinės kelionės po Lietuvą. Žinoma, norime ją geriau pažinti, tam tikrą prasme puoselėti ir garsinti. Šiandien stabtelsime Degaičiuose, kur pasinersime į ypatingą gamtos ir istorijos dermę. Taigi, tęsame pažintinės kelionės po Lietuvą ir šiandien atvykome netoli Telšių, būtent į Degaičių kaimą. Ir čia yra gana nedidelis parkas, tačiau įdomus parkas, mišraus planavimo parkas. Jis įkurtas pradėtas kurti XIX amžiaus pabaigoje. Čia yra įdomių dalykų, pasižiūrėsime, vaikščiosime. Taip pat yra vienas įspūdingiausių dalykų šitame parke, beveik 2 tonas sveriantis dviratis. Pabandysime jį surasti ir taip pat apžiūrėti. Ir žinoma, papasakosime apie šitą parką. Įdomu tai, kad parke taip pat yra bažnyčia, tai Degaičių Švento Petro ir Pauliaus bažnyčia. Ji savo istoriją skaičiuoja nuo 1993 metų. Būtent tuomet vietos gyventojams kilo mintis kaime turėti bažnyčią. Tuščias buvusių kultūros namų pastatas buvo pritaikytas bažnyčiai. Degaičių parkas, kaip jau minėjome, yra mišraus suplanavimo, įkurtas XIX amžiaus pabaigoje. Senojo parko plotas yra apie 6 hektarus, o išplėtoto naujojo parko plotas daugiau negu 18 hektarų. 1986 metais parkas buvo priskirtas prie vietinės reikšmės gamtos paminklų. Apskritai jis yra valstybinis gamtos paveldo objektas. Ir būtent šis parkas 2017 metais buvo įtrauktas į valstybinės reikšmės parkų sąrašą. Tikslesnių duomenų, kas projektavo parką, neišliko. Ilgą laiką jis buvo iš esmės gerai tvarkomas ir, kaip matome, dabartiniu metu čia tikrai yra puikia aplinka. Parkas turi netaisyklingą tiesių alėjų ir vingiuotų takų tinklą. Jame yra 6 įvairaus dydžio tvenkiniai, sporto bei žaidimo aikštelės, ir taip pat daug visuomeninių pastatų ir įvairių želdinių derinių. Randame ir lauko bibliotekėlę, kur gyventojai gali gauti knygų, keistis jomis ar tiesiog dovanoti. Ir artėjame prie įdomiausio parko eksponato, tai Gineso rekordų knygoje oficialiai įregistruotas sunkiausias pasaulio dviratis.
Jis sukonstruotas būtent Diegaičiuose, net 1416 kg sveriančių dviračių galima važiuoti minant pedalus. Ankstesnio rekordinio dviračio svoris nesiekė 1 tonos. Dviračio ratai yra pagaminti iš girnapusių, girnų akmeninių. Kad būtų įmanoma minti pedalus, o dviratis važiuotų, buvo sumontuotas reduktorius, per kurį galinis ratas varomas grandine. Dviračio ilgis yra 283 cm, aukštis 180 cm. Sunku, neįmanoma minti. Didžiulis beveik 2 tonų dviratis, tikras žemaitiškas dviratis ir tik žemaičiai gali jį minti. Fantastiškas modelis ir visiems pravartu išbandyti. Parkas išties yra išskirtinis savo dendrologinę įvairovę. Yra surašyta apie 300 rūšių medžių ir daugiau negu 100 rūšių gėlių. Tarp jų gana daug retų ir egzotinių rūšių. Iš vietinių medžių daugiausia augo ąžuolų ir eglių, o iš svetimžemių spygliuočių dygioji eglė, europinės ir sibirinis kėnis, melsvoji pocūgė, kedrinė pušis, serbinė eglė ir kiti medžiai. Taip pat parke žinoma auga įvairių dekoratyvinių rūšių ir formų medžių. Istoriškai Diegaičių parkas priklausė dvarui, kuris prieš Pirmąjį pasaulinį karą buvo nupirktas valstiečių brolių Liugaudų. Vėliau parkas patyrė žinoma nuostolių, Antrajame pasauliniame kare ir sovietmečiu buvo apleistas. Nuo 1972 metų parko tvarkymą pradėjo dendrologas Alfonsas Kišonas, kuris daug prisidėjo prie parko atgaivinimo ir apželdinimo. Reikia taip pat pasakyti, kad daugelis augalų pasodinta būtent Adolfo Kišono iniciatyva. Keletą žodžių apie Adolfą Kišoną. Būtent Adolfas Kišonas gimė 1926 metais Mažeikiuose, o 1945 metais išvyko į Telšius, kur baigė mokytojų seminariją. Jis yra ir dailininkas, ir dendrologas. Atkūrė Diegaičių parką. Kitaip sakant, du talentai viename žmoguje. Ir svarbu pasakyti, kad jam taip pat yra suteiktas Telšių garbės piliečio vardas. Diegaičių parkas išsiskiria tarp kitų Žemaitijos parkų, būtent savo išskirtinę dendrologinę įvairovę. Kaip jau minėjome, parke augo daugiau negu 300 medžių ir krūmų rūšių, porūšių, atmainų ir formų. Tarp jų daug retų ir egzotinių augalų. Tai vienas iš medžių rūšių įvairovė turtingiausių parkų Lietuvoje. Ir taip pat čia, kaip matome, gausus spygliuočių pasirinkimas.
Būtent dendrologinė įvairovė, istorinė ir kultūrinė vertė, rekreacinės infrastruktūros kompleksiškumas bei pasiekiamumas yra esminės parko savybės. Visa tai išskiria Degaičių parką tarp kitų Žemaitijos parkų. Parkas labai nukentėjo per Antrąjį pasaulinį karą, daug vertingų medžių buvo iškirsta tiesiog malkoms, nukentėjo europiniai kėniai, sibiriniai maumedžiai, daug vietinių medžių. Ilgą laiką apleistas parkas buvo ir sovietmečiu, kas gana tipiška. Žinoma, parko plotas taip pat labai kito, buvo ir 5, ir 18 hektarų. Šiuo metu jis yra sumažėjęs iki maždaug 10 hektarų, nes parkui nebepriklauso bažnyčios, seniūnijos ir kai kurios kitos šalia pastatų esančios teritorijos. Parkas tikrai yra tinkamas lankymui, turi reikiamų infrastruktūros elementų. Jame taip pat vykdomi kai kurie gamtos taikomieji tyrimai, plėtojama pažintinė rekreacija. Kaip jau minėjome, teritorijoje yra įsikūrusi Degaičių seniūnijos administracija ir taip pat Degaičių bažnyčia. Parke, kaip matome, yra įrengtos sporto ir žaidimo aikštelės, kurios, žinoma, yra vienas iš parko rekreacinių elementų. Parko infrastruktūra yra pritaikyta lankytojams, įskaitant ir neįgaliuosius. O sporto aikštelė suteikia galimybės aktyviam laisvalaikiui. Parkas išties yra kompleksiška rekreacijos vieta su įvairiomis laisvalaikio galimybėmis, įskaitant ir sportinius užsiėmimus. Matome, yra žaidimų aikštelės vaikams, takai pasivaikščiojimams ir bėgiojimui, vasaros estrada renginiams ir, žinoma, poilsiui. Išties puikus parkas, kur kiekvienas kampelis byloja apie bendruomenės rūpestį. Gėlynai kruopščiai sutvarkyti, saleliai patogiai išdėstyti, o medžiai atrodo tarsi tylūs parko sargai. Tokios vietos neatsiranda savaime, jas sukuria žmonių meilė savo kraštui. Mūsų pareiga ne tik mėgautis šio grožio, bet ir jį puoselėti. Iki kitų šaunių kelionių.